penki, suskaičiuokit visi, kuris gaus mikrofoną MC. Any many penki prie mikrofono Medonas MC. Sveiki visi, sveiki visi. Rapperiai Lietuvoje. Gangsteriai. Ne, betale veidai, pikti visi kokie rimti. Any many penki, nusiraminkit visi, paaugliai šnega. Turiu galiau balio, kurių rūkau vėmių geriau tripinau. Užaugo repas kipinau. Nu nebūk starglių, nes iškapšysiu kaip iš nosios rodomųjų pirštų.